Tautai, įsivaizduokit, kokiu paradoksu valstybėje, paradoksų neturinčioje valstybėje gyvename. Ja. Aš jau kiek jau, antras mėno turbūt reikiu, kad Sinkevičius paėmė pinigus, 20 tūkstančių eurų, ne, už Dominiką Kaupaitę, už tai, kad tarpininkavo būtent vaikų teisėm, Jonavos vaikų teisėm tarpininkavo, kad paimta vaiką, nes vaikas buvo paruoštas, nežinau, išvežimui, aš negaliu dar iki tiek detaliai dasikas, nes neturiu tokių galimybių, bet tik tai iš kalbų girdėjau, kad tas vaikas buvo paruoštas išvežimui į ūsienį. O ką su juo būtų darę, aš nežinau. Tai va, 2 mėnesiai rėkiam, rodom, aiškinam, kad Jonavos meras su Demidenko, su ten visais kitais, rodomi, braižomi planai, viskas aiškoma, daroma. Ir iš valstybinių įstaigų jokio atsako. Tai yra būtent iš tų valstybių, kurios turėtų užsiimti tokių nusikaltelių, būtent detalesnių visų tų, kaip sakau, faktų patikrinimų, visų pasižiūrėjimų. Dabar jūs puikiai matot, mergaitė rašo laiškus, mergaitė rėkia, mergaitė net iki tokio lygio davedama, kad net nori žudytis ir visa kita, ir bando žudytis, net ir po mašiną lindo, ir šoko, ir taip toliau, ir taip toliau. Ir jokio atsako, viskas gerai, viskas ok, mūsų šitoj šudinoj valstybėje, kurią valdo totalus banditai, padugnės ir įsigimėliai, tokie kaip Sinkevičius, Domidenko ir visas kitas atmatų kolektyvas. Tai vat man tas labai įdomu, kaip mes taip tokioj dasirytom iki tokio lygio, kad tu viešini faktus, kad vyksta nusikalstama veikla ir niekam apie tai nebeįdomu. Gal jūs man galite kažkaip tai paaiškyti, aš nežinau, nu čia kažkoks kosmosas, nu nesuprantu, aš kodėl taip yra, ką? Draugai, beje, kaip atsimenat, aš sakiau, jau dariau video, kuriame pasakau, kad Dominika Kaupaitė, jeigu norint, kad atsirastų namie, teisiškai aš manau, kad tai yra neįmanoma padaryti, dėl to, kad paskirta teisėja, kuri yra protiškai atsilikus, nu, aš taip manau, mano tai yra nuomonė, nes aš kėjau ją, tą teisėją pažįstu ne vieną 10 metų, tai yra totaliai žmogus, aš nesuprantu iš viso plamai, ką jinai ten teisme veikia. Kitas dalykas, pinigai. Kaip ir minėjau, Sinkevičius už vaiko tarpininkavimą, būtent, kad vaikas atsirastų vaikų globose tose namuose, išvažiuotų ir taip toliau, paėmė 20 tūkstančių eurų. Dabar sistema, tas klanas, kuris jam tos pinigus davė, jis jau dabar pradėjo apsišyko, jis dabar jau galvoja, kaip čia dabar daryti, ką čia daryti, o viena baudžiamoji byla čia gali tu į kitą, tu iškelti ir taip toliau, ką daryti, kaip surink pinigus. Bet dabar klanas nepasakė, dabar tu turi gražinti 45 tūkstančius. Iš kur aš žinau tokius skaičius, iš šio rato žmonės pasakoja man tokius dalykus. Tai vat, o kitas dalykas, kiek paėmė Demidenko, aš nežinau, bet tik tai žinau vieną, kad Demidenko, nes jis nusipirko Volvo džipuką tokį naują, irgi galėsiu su laiku parodyti ir net kaip gyvena mūsų Moldavijos pilietybę turinti pilietė. Tai vat, vienu žodžiu, tokie reikalai. Parašykit, ką galvojat, kaip manot, pasidalinkit šito video, tegul visi išgirsta, tegul visi pamato, kokie padugnės ir įsigimėliai dirba mūsų sistemoje aukščiausiose postuose.